visiems. Esu Aurimas Matulis, atstovauju Lietuvos inovacijų ir technologijų institutą. Ir šiandieną mano tokia užduotis yra jums papasakoti apie debesų kompiuterinės klasterių galimybės, kaip jos bus galima ateityje panaudoti, sprendžiant viešojo sektorių informacinių sistemų tiek eksploatavimo, tiek kūrimo problemas. Dabar pirmiausiai iš karto noriu pasakyti, kad gal ta savoka debesų kompiuterija ir debesis, kai kam girdėtos, kai kam negirdėtos, tai pradžiai pasakysiu, kaip mes tai įsivaizduojam ir kad kuo paprastesnį to kaip apibrėžimą, tai kada vartotojo duomenys, programinė įranga arba techninė įranga yra ne pas vartotoją, ta prasme ne jo pastate, ne jo įstaigoje, o kažkur nutolusios ir pasiekiamos interneto priemonėm. Tai dažniausiai taip yra suvokiamas debesis ir tas debesis būtent tai, kad internetu pasiekiama, tai vadinama debesim. Tai dabar iš karto noriu pradėti taip, kokiom problemom susiduria viešasis sektorius. Šiuo metu didžiausia problema viešojo sektorių yra informacinių sistemų palaikymas. Būtent pinigai, kurie yra skiriami palaikyti sukurtas, jau eksploatuojamas, įteisintas valstybės informacinės sistemas. Dabar kiekvienais metais iš valstybės investicijų programos be sodros biudžeto ir savivaldybių biudžeto yra skiriama 130 maždaug milijonų litų. Būtent tai, kad tada įsigyti atnaujinti licencijas, įsigyti kažkokią tai atnaujinti techninę įrangą ir panašiai. Tai yra jau šiuo metu tai yra per mažai, nes jeigu žinote, visas verslas, informacinių technologijų kompanijos visą laiką sako, kad valstybinis sektorius neatsinaujina programinės įrangos licencijų. Ir dar yra blogiau tai, kad jeigu perkant ar kuriant naujas informacinės sistemas, ir aš nenoriu minėti, kokios yra kompanijos, bet tačiau kompanijų licencijavimo politika yra tai, kad jeigu neatnaujinama yra jau įsigyta licencija, tai naujos licencijos ir neparduoda kitos, būtent kito programinio produkto. Tai dabar šita situacija yra dar tokia, kad iki 15 metų, būtent pagal N+2 formulę, į viešojo sektorių investuojama į viešojo sektoriaus informacinės sistemas yra investuojama apie 2 milijardai litų. Tai yra tiek per informacinę visuomenę visiems, tiek per administracinių gebėjimų plėtros priemonės ir kitas. Tai vadinasi, pagrindiniai mokėjimai vyksta, aišku, natūralų struktūrinių fondų šiais metais ir natūralu, kad jau nuo 15 metų šitos sistemos turės veikti. Ta prasme, dar aišku, pagal struktūrinių fondų taisyklės 2 metai paliekami valstybės institucijom jau iš savų biudžetų tvarkytis, ko nesusitvarkė, o ne į struktūrinių fondų finansuoti. Tačiau bet kokiu atveju tas kamuolys, ta našta, ką reikės prižiūrėti viešajam sektoriui, jisai dar labiau padidėja. Jau šiuo metu skiriame biudžetinių lėšų neužtenka iš valstybės investicijų programos, o negana to dar atsiranda sistemų už 2 milijardus litų. Ir ta prasme, kad žinant Lietuvos biudžeto galimybės ir kaip tas biudžetas yra skirstomas, aiškiai matosi taip, kad informacinių sistemų palaikymui pinigų nėra. Ir būtent bandoma tai spręsti kitais metodais, aš paskiau parodysiu, kaip per naują struktūrinių fondų programavimo periodą. Tačiau iš principo tai reikalingi kažkokie kitokie sprendimai, kurie čia, sakysim, vieną iš jų aš pristatysiu, kad įspręsti šitą būtent informacinių sistemų palaikymo problemą. Ir turbūt žinote, kad pagal įstatymus šiandien ilgai nesustosiu, kad mes turime informacinių sistemų valdytoją viešajam sektoriui ir tvarkytoją. Toliau, būtent tai, kad, kaip minėjau, kadangi finansų stoka yra palaikymui informacinių sistemų, jų visą laiką mažai, tai naujo struktūrinių fondų programavimo periode, kai aš pasižiūrėjau priemonės, jos praktiškai nieko naujo jose neradau. Išskyrus vieną, tai pakartotinas duomenų naudojimas arba atviri duomenys, tai yra Europinės direktyvos Reuse Public Administration Documents direktyvos įgyvendinimas. Ką tai sako? Tai sako tai, kad valstybinės institucijos jos tengiasi įsisukti iš esamos situacijos, inicijuodamas naujus projektus ir naujais projektais liktai dengti
kažkiek tai tą palaikymą tų sistemų, kurios yra dabar jau suprojektuotos ir kurios jau bus įteisintos. Ir iš principo tas veda tai, kad ta prasme netgi pats viešasis sektorius pradeda stagnuoti. Ta prasme, kad jisai nieko naujo negali lyg ir pradėti, nes ta prasme tam reikalinga jau didesnės lėšos, o piniginės lėšos reikia skirti dar tų pačių paslaugų, ar kitaip pavadinsime, kaip mes vadinam, plėtrai ar panašiai. Ir, na, tai yra problema, bet tačiau jinai pagamins dar didesnė, nes natūralu per plėtrą bus dar investuota, aš nežinau kiek, ar 2 milijardai, ar milijardas, ir tas kamuolys dar po keleto 5 metų jisai dar padidės. Ta prasme visą laiką tai, kad jeigu viešasis sektorius pats tvarko informacinės sistemas, būtent atlieka tą tvarkytojo funkciją, tai tada natūralu, kad jisai, na, ir turi surasti tuos finansus, tų informacinių sistemų palaikymą. Būtent, koks būtų siūlymas? Būtent tą tvarkytojo funkciją ir iškelti į debesų kompiuterijos aplinką. Ir būtent tai, kad kaip pavyzdys būtų labai paprastas. Telekomunikacinės bendrovės. Mes visi naudojamės telekomunikacinių bendrovių paslaugomis. Tačiau mes visai nesidomim, mes perkam paslaugą, bet visai nesidomim, kokias technologijas naudoja telekomunikacinės bendrovės. Tai būtų, na, tokia siekiamybė, gal idealus variantas, tai kad viešasis sektorius būtent, na, sakykime, iškeltų tos tvarkytojo funkcijas į debesų kompiuteriją. Aišku, yra įvairių variantų ir po to apie juos dar galima bus pašnekėti, jeigu bus laiko. Tačiau tam reikalingos bendros kažkokios tai sukūryti metodikos ir matomai viešasis sektorius skirtingai negu kad verslas, nes šiuo metu versle taip yra, kad galiu net ir bendrovės pavardinti, kurios pačios informacinių technologijų bendrovės, kurios, na, perka debesų kompiuterijos paslaugas iš kitų bendrovių, kurios tenka, pavyzdžiui, projektų valdymo sistemas, arba netgi savivaldybės yra įmonės, kurios, na, perka tokias paslaugas. Ta prasme yra. Tačiau viešajam sektoriui įvertinant tai, kad atsakomybė, rizika ir visas duomenų praradimą ir visas paslaugos teikimo rizikas, na, iš tikrųjų matomai be operatoriaus neįsivers. Ir netgi šiandien pono Ramono pristatymė, kur buvo pristatoma tai, kad informacinis visuomenės plėtros komitetas parengs kažkokią tai informacinių dokumentų valdymo sistemą tom institucijom, kurios negali įsigyti arba neturi. Natūralu, kad tai bus kažkoks tai cloudinis sprendimas matomai, tačiau natūralu, kad tada atsiras vis kažkokie tai neišvengiamai teisiniai kažkokie turės būti aktai, kaip tie dokumentai apdorojami, kas už juos atsako ir panašiai. Tai ta prasme, bet kokiu atveju atsiranda arba operatorius, arba gali būti to cloud kompiuterio klasteris, kuris, na, iš tikrųjų būtų tarpininkas. Tai yra už tai, už ką viską atsakytų, sutvarkytų visą dokumentaciją tiek ir rizikų valdymo, tiek ir sutarčių, tiek ir rezervavimo ir panašiai. Tai vat rizikų, aišku, čia tik tai keletą jų išvardinta, jų yra tikrai labai daug, tai jos, aišku, natūralu turėtų būti atliekami auditai, tiek auditai ir pas paslaugos teikėją, tiek auditai ir pas patį operatorių. Debesų kompiuterijos klasteryje tai turėtų natūralu bankroto rizika, partnerystės rizika, kvalifikacijos rizika, informacinių technologijų sauga, asmens duomenų apsauga, finansinė atsiskaitomybė ir visa kita. Visas paketas, sakykime, tų rizikų, kurie turbūt kiekvienais metais turės būti atliekami pas paslaugos teikėją auditai ir, ta prasme, pateikiami rezultatai. Jo labiau dar nešnekant yra dar vieną dalyką, kad natūralu iškils rezervavimo klausimas, kurio šiuo metu, na, sakykime, kaip ir nėra. Tai va. Tai dabar, kas yra tas debesų kompiuterijos klasteris? Tai debesų kompiuterijos klasteris tuomet, kai vartotojui sukuriama tokia aplinka, kurioje, na, yra ir infrastruktūros teikėjai, būtent tie, kurie teikia kompiuterinės technikos paslaugas, pavyzdžiui, serverių, kur nereikia turėti, o galima juos ten įsinuomoti. Šiuo metu labai populiari
paslauga Lietuvoje ir ta prasme yra tikrai daug bendrovių, kurie teikia šitą infrastructure as a service paslaugą ir tarp kitko yra ir pakankamai daug naudotojų, pavyzdžiui, bankai Lietuvos. Ta prasme, kiti būtų, kurie teiktų, pasakysim, programinės įrangos paslaugas arba sprendimų paslaugas, audito kompanijos, draudimo kompanijos ir visa kita. Ir ta prasme visi jie dalyvautų šitame klasteryje ir tuo pačiu netgi klasterio paslaugų teikėjai, jie gali tuo pačiu būtų ir klasterio klientai, nes jie galėtų pirkti tas paslaugas iš kitų klasterio dalyvių. Kaip jau minėjau, kaip yra pavyzdys, kaip informacinių technologijų bendrovė Lietuvoje pati perka paslaugas iš kitos informacinių technologijų bendrovės, būtent tai, kad jie gauna paslaugą ekrane, būtent valdo savo projektus. Tai tiek ir techninė įranga, tiek ir programinė įranga yra ne pas juos. Taip, tai dabar kokius privalumus turėtų viešasis sektorius iš šito? Tai pirmas dalykas, nereikėtų rūpintis informacinių sistemų projektavimu. Kokias informacinės technologijas diegti taipogi ir nereikėtų, nes ta prasme viskas būtų orientuota į paslaugą. Pagrindiniai funkcijai galėtų susikoncentruoti teikti būtent, nes viešojo sektoriaus funkcija yra teikti viešasias paslaugas gyventojams ir juridiniam asmenim. Aišku, greita reakcija į kylančius incidentus ir taip toliau. Sąlygos. Sąlygos natūralu, kad viešai sektoriui reikia tam irgi paruošti. Negali būti tai revoliucinis kelias, o tai yra, iš tikrųjų kažkoks tai evoliucinis ir kaip Europos komisija yra numatyta, kad tai tikrai turi užimti gana ilgą laiką ir kad nebūtų jokių stresų tiek ir viešajam sektoriam, tiek ir ta prasme paslaugos gavėjam. Tai reikalingos žinios, reikalinga kvalifikacija, reikalingi teisės aktai, galų galia teisinę aplinką tam paruošti ir natūralu labai gerai įsisavinti, ta prasme, išgryninti veiklos procesai. Kokie gali būti tolimesni veiksmai? Pirmas dalykas tai galėtų tai būti, kad iš struktūrinių fondų ateinančio periodo būtų finansuojamas privatus verslas, būtent, kad kuris galėtų pasiruošti tokias paslaugas teikti, galėtų atsirasti per ateinantį periodą 4-5 tokie paslaugų teikėjai valstybei. Ta prasme, kad galėtų būti tokia pradėta veikla. Juo labiau, kad ką aš noriu akcentuoti. Aš noriu akcentuoti tai, kad Europos komisija vykdyta programą, framework 6-7, kur buvo visą laiką išskirta ICT dalis, tai dabar ta programa vadinasi Horizon 2020 ir būtent, jeigu jūs ją pasižiūrėtume, toj programai yra viskas sudėta, visi šaukimai skamba taip, kad cloud computing in public sector. Ta prasme, įvairūs niuansai, įvairūs tyrimai, įvairūs darbai. Tai ką tai rodo? Tai žinant Europos komisijos veiklos principus, tai yra paprasčiausiai ateinančiam periode yra, kaip iš Horizon programos yra skiriamas finansavimas, tai yra skiriamas paprasčiausiai pasiruošti. Ta prasme, finansuojamas tiek verslo bendrovės, kurios gali dalyvauti toj programoje, jos ten gauna finansavimą ir jos gali pasiruošti teikti viešajam sektoriui tokias paslaugas. Ateityje natūralu bus Europos komisijos kitas žingsnis, tai po keletų metų, kad iš tikrųjų atsiras iniciatyvos ir bus pradedama skatinti, kad viešasis sektorius, iš tikrųjų tas paslaugas ar debesų kompiuterijos, ar tai vadinamos prieglobos outsourcingo, ta prasme, kad jau tas tvarkytojo funkcijas, iškeltų. Tai dabar, atsiprašau, kad šitą skaidrį yra angliška, čia iš projekto, bet tačiau noriu pasakyti tai, kad jeigu mes šnekam apie debesų kompiuteriją, kad visi geriau suvoktumėm, yra organizuojami mokymai. Tai noriu pasakyti tai, kad labai rimti mokymai. Bus jie rugsėjo mėnesį, būtent matematikos informatikos fakultete, Vilniaus universitete. Tikslinė grupė labai įvairi ir ta prasme, kad visi norintys gali dalyvauti. Noriu pasakyti iš karto, mokymai nemokami.
Tai yra labai svarbi žinia ir ta prasme, kad ir labai rimti, ne viena dienos seminaras, ne 2 valandų, o tai mokymai, kurie ištęsti per visą savaitę. Tai yra apie 80 akademinių valandų su praktiniais darbais. Tikslinė grupė tai yra sprendimų priėmėjai, įmonių vadovai, programuotojai, informacinių departamentų vadovai. Ta prasme, kad įvairi. Ir va šitą, ką pagal programą gali kiekvienas pasirinkti ir normaliai sudalyvauti tuose mokymuose. Tiek, kaip minėjau, orientuota ir į technologijas, tiek orientuota, kas yra svarbiausia, kad bus mokoma, kalbama, kaip įvertinti rizikas, būtent tas kylančias, jeigu mes naudojame debesų kompiuterį, kaip įvertinti ekonominius aspektus, mokėti pasiskaičiuoti, kas yra pigiau. Ar pigiau yra eksploatuoti informacinės sistemas, informacinės technologijas, būtent institucija arba įmonė, ar yra pigiau vis tik ateityje pirkti paslaugas ir iš to laimėti. Tai tokie mokymai bus. Dabar paskutinė skaidrė, tai yra kada. Tai rugsėjo 10-18 dienomis. Ir dabar kontaktiniai asmeniai, į ką kreiptis, tai yra daktarė Ingrida Tinkfavičienė, Mokslo ir verslo centro vadovė, Lietuvos inovacijų technologijų institutas. Ir matote jūs čia jos koordinatės, telefono numerį, elektroninį paštą. Tai vat, kas susidomėjote, ir aš manau tikrai bus vertinga, nes tai nėra formalus, kaip minėjau, seminaras 2 valandų, o tai yra visa mokymų programa. Tai ačiū Jums už dėmesį.